Turime čia tris žuvis, plačiakaktis, eršketas ir šamas. Visos trys augo šičia, tai pabandysim visas tris skirtingais skoniais šiek tiek paeksperimentuoti ir pagaminti. Kur dėsite žuvį, sutepkite žuvis, tai ją su sviestu kepsim, jeigu jis pradės man bėgti. Ir dabar galvoju, sviestuko mes uždėsim, ai dabar uždėsim, bus pats tas. Dedame skepti, tai pradėsim plonai, skaniai, kad traškėtų tarp dantų. Ridikėlį. Susipjaustom kiek įmanoma ploniau ridikus. Morkytę šiek tiek pakepinsiu. Per pusę supjaustysiu pomidoriukus. Ir čia yra kiekvieno pasirinkimo laisvė. Petražolės. Praėjo, nežinau, 5 minutės, gal nedaugiau. Žiūriu, kad labai gerai kepa, labai greitai kepa. Suplakite būtinai. Minutę kokią dar palaikyti reikėtų. Aš jau matau, kada žuvis pradeda kept. Jeigu jis šiek tiek nedakeps, čia yra nieko tokio. Tai yra žuvis, kurią galima valgyti ir žalę. Gerai. Dabar reikia mums gražiai nusimti žuvį. Kaip ir kalbėjau, ant vienos žuvies mes užbersime pipiriuko, druskos. Prašau, tai žuvytės, lietuviškos skanios žuvytės. Labai noriu valgyti iš tikrųjų, tai net mintis nebesiriša, žuvis pinasi, nes seilės kaupiasi.